Radijo laida Mama mamai. Labadiena, Tauragės radijo eteryje nuo šiol kiekvieną antradienį, nuo 13 valandos nauja laida Mama mamai. Ir aš kartu su jumis, laidos vedėja Eglė Vitkauskaitė Arlauskienė. Šiandien pirmoje laidoje, mėly klausytojai, svečiuose mamytė Sandra Siaurusevičienė. Sandra, aš tave prisimenu iš jaunystės, kol dar buvai moksleivė, studentė, ypač aktyvę merginą. Ir pakalbėkime iš tikrųjų, kaip tavo gyvenimas pasikeitė, kai tu tapai mama, koks jis tapo, ramesnis, eslesnis, ar vis dėlto jisai toks pat aktyvus, kaip ir iki šiol, kaip iki tol buvo? Sveiki, mėly klausytojai. Visų pirma, noriu pasveikinti Eglę su nauja laida Tauragės radija, su nauja laida Mama mamai. Labai džiugi žinia, labai bus naudinga laida tiek Tauragės krašto gyventojams, tiek išvykėliams, nes, kaip žinia, galite girdėti šią laidą ir internetu. Tai, Eglutė, sveikinu tave. Ačiū, ačiū labai. Aš auginu 3,5 metukų Dominiką. Kaip žinia, mes gyvenam ne Lietuvoj. Dominikas gimė svečioj šaly Norvegijoj. Gyvenimas, žinoma, labai pasikeitė, nes buvau labai aktyvi, visur dalyvavau, visur manęs turėjo būti pilna, o vaiko gimimas atneša į gyvenimą ramybę, sėslumą, tvarką. Pasikeitimų buvo, ypač pirmais metais pasikeitė ir pagrindiniai įpročiai būti namuose laiku, miegoti pietų laiku. Maisto gaminimas, daug kas naujo, bet aš manau, nauja mokykla gyvenime yra visada gerai. O pats didžiausias, pavyzdžiui, koks atradimas buvo tavo tapus mama? Didžiausias atradimas, tai žinoma, kantrybės išbandymas, ką linkėčiau būsimiems tėveliams pasitikrinti tą iš anksto, kiek įmanoma, nusiteikti, būti kantriems savo mažiems angeliukams, nes vaikai reikalauja daug dėmesio iš tėvelių, tiek mamytės, tiek tėčio. Vaikai nemoka kalbėti ir kiekvienas jų verksmas ar išleistas garsas tai yra kažkieno prašymas, o tėveliai tiesiog turi atspėti, ar aš noriu valgyti, ar aš noriu miegoti, ar aš noriu pažaisti, o gal šiaip man mamytės tik dėmesio trūksta. Kaip minėjai, truputį grįžkim prie rutinos, sakai, kad ji pas tave pasikeitė. O gal iš vis turit kažkokią specialią rutiną su Dominiku, kaip ji jums prasideda nuo ryto iki vakaro, ką jūs kažko specialaus gal veikiate? Mes su vyru nusprendėm, kad auginsim vaiką ir auklėsim, kad ne vaikas taikos prie tėvų, bet tėvai prie vaiko. Mes stengiamės būti kartu, stengiamės būtinai valgyti pusryčius, kiek galima, žinoma, pietus ir vakarienę bendrai prie vieno stalo. Savaitgaliai, žinoma, turi būti sukoncentruoti į šeimą, į vaiką. Mėgstam būti lauke, stengiamės tą daryti kiekvieną dieną, nuo pirmų gimimo dienų. Dominikui, kai buvo jau 7 dienas, mes pirmą kartą išėjom į lauką ir aš manau, kad tai yra labai sveika vaikui, ypač besivystant ir augant. Turim įpročių savaitgalį leisti kartu, tai kiekvieną sekmadienį važiuojam į baseiną plaukyti. Mhm. Gyvenam prie didelio ežero, tai žinoma, pasivaikščiojimai, žaidimų aikštelės, kas vaikui teikia džiugesį, jis žino, kad vat jau ta šešta dienelė, kai bus kalendoriui, mes eisim į lauką, nes moka skaičiuoti iki 10 jau, tai va, koks šaunuolis. Šeštadienis yra šešta dienelė, kada jau mes va visi kartu einam, kažką darom kartu bendrai. O gal, va, minėjai, kad bendrai kažką darot, o gal kažką va tokio, ką specialaus darot, kaip sūnus su mamyte ir sūnus su tėveliu? Labai tėtis ir sūnus turi labai gražų įprotį ir linkiu visiems tėveliams tokį įsigyti, kad mamytė gali sekmadienį ryte patinginiauti lovui ir tėtis su sūneliu užtaiso kavą ir atneša mamai lovą. Kol mama lepinasi ir geria kavytę, jie būdu man kepa blynus. Taip mūsų prasideda gražus sekmadienio rytas ir kiekvieną sekmadienį yra tas pats. Aš labai tuo džiaugiuosi. Va, ir norėjau, iš tikrųjų toks ir buvo mano klausimas, kad paklausti, ar kažką specialaus mamytei tėvelį su sūneliu ruošia, tai tu ir atsakėjai, o tu vyrui kažką su sūnum, ar viena gal? Stengiamės tėti, žinoma, irgi palepinti. Pietus, kažkokie surprizai tiečiai ar piešinukai, tėtis įsideda maisto dėžutę į darbą ir mes stengiamės su sūneliu padaryti tėčiui surprizą, iš vakaro nupiešti kažką mielo, jam įdėti, paslėpti tarp sumuštinių. Tai yra gražu. Na, ką mes dar darom dėl tėčio? Daug ką darom dėl tėčio, iš tikrųjų irgi lepinom
buvimas kartu, manau, tai yra pati didžiausia dovana, ką mes galim vieni kitiem padovanoti. O atsiradus sūnui, neatsirado kažkoks atstumas tarp tavęs ir vyro, nes nu, dažniausiai tai būna, kad iš tikrųjų vis tiek, tai yra visas dėmesys kūdikiui ir truputį mes tos vyrus užmirštam, kaip pas jų šeimoje buvo. Ypač turbūt tai sudėtinga yra dėl to, kad mes užsienį nėra močičių šalia tetų, kur palikti mažylį, kad pabūti dviese, bet stengiamės naudoti tą laiką, kai vaikas miega, kad pabūti dviese, pabendrauti dviese labiau. Ir aplamai, kai nėra tos galimybės kažkur vaiką palikti, bandom vis kartu kažką praleisti tokio, kad neužmiršti vienas į kitą. Ir mama tėčiai, tiek mama tėtis mamai, dovanėlės, gėlės ar bučinukas į žandą visada praverčia. Žodžiu, palepinat vienas kitą. Svarbiausia yra nepamiršti vienas kito, aš manau, kad, žinoma, tas rūpestis trečias mažas žmogeliukas, kuris atima visą laiką ir visą dėmesį, bet svarbiausia suprasti, dėl ko tai yra, dėl to, kad yra du brangus žmonės šalia, kurie myli vienas kitą. Ir kai atsiranda tas mažas angelėlis, svarbu išlaikyti tą meilę ir rūpesti vienas kitam. Malonu girdėti iš tikrųjų, kad kuo daugiau šeimom palinkėčiau to, kad liktų tą meilę ir ji neišgaruotų, nešaltumėm, kad santykiai liktų tokia pat kaip iki kūdikio gimimo. Supratingumas, manau, svarbu, kai mama savaime, aišku, mama daugiau dėmesio kūdikiui skiria, kai kūdikis gimsta, kad tas rūpestis kažkas naujo abiem, bet kad tėtis suprastų mamą ir stengtųsi jai kuo daugiau padėti, kad mama nebūtų suirzus, pakankamai pailsėtų ir tada pakankamai dėmesio ir tėčiai skirtų. Pritariu aš tam iš tikrųjų tau, Sandra. Prateskime temą dar apie vaikų auginimą pačioj pradžioj. Ar labai daug informacijos skaitai, kur jos ieškojai ir ne vien tik tai tu, gal kartu ir su vyru tą darėt? Taip, jau informaciją iš tikrųjų pradėjom rinkti, kai pradėjo pilvelis didėti, augti. Visų pirma, tai prisipirkom daug knygų įvairių. Klausė mamos patarimų, draugų, kurie turi mažus vaikučius. Internetas visagalis. Skaitėm, domėjomės. Žinoma, svečioj šaly bandėm pasidomėti ir kokie yra kokios auginimo tradicijos svečioj šaly. Mityba, apranga, priežiūra, medicininė priežiūra, kas liečia skiepus, injekcijas įvairias. Manau, kad toks žinojimas praverčia, kai esi svečioj šaly labai. O gimus kūdikiui, kaip visada sakau, kad ir kiek tu daug žinai, kai gimsta kūdikis, pasirodo, kad tu nieko nežinai. Mhm. Ir tada pradedi mokytis viską iš naujo, bet turbūt mes mamos gimstam jau su ta dalele būti mama ir kai kurie dalykai gaunasi savaime, nors tu galvoji, kad va, niekada nežinojau, neskaičiau ir moku. Kai kurie dalykai mamos patarimas, ačiū mamai už viską. O pats geriausias, Andrute, ar blogiausias, pavyzdžiui, patarimas, kurį tu gavai neperskaičius internete, ne knygoje, o kad ir skaitykim ar mamos, ar artimo kažkokio žmogaus. Gal. Manau, kad kas blogiausia yra, tai kai pradeda mokyti, tu nedaryk taip, tavo vaikas dar to nedaro, taip negali būti. Aš visada vadovaujuos taisyklę, kad auginant vaiką nėra tiesiog taisyklių. Kiekvienas vaikas auga individualiai, tai žinoma yra kažkokios ribos, nuo kiek iki kiek vaikas normaliai turėtų, tarkim, pradėti vaikščioti ar maitintis pats ar kalbėti, bet manau, kiekvienas vaikas labai yra išskirtinės asmenybės, su kiekvienu vaikučiu reikia skirtingai gyventi, žaisti, dirbti ir tiesiog taisyklių nėra. Tai turbūt tas labiausiai ir erzina visus, kai kažkas ateina ir rodo niu-niu-niu, taip arba negalima. Mano vaikas ar anūkas taip nedarė, kodėl tavo daro. Žinoma, negalima didžiuotis, negalima smerkti kitų, nes tu nežinai, kaip kitas žmogus reaguos, negalima įžeisti, nes tas momentas, kai kūdikis šeimoje atsiranda, itin jautrus visai šeimai yra ir kai mama stengiasi labai, jinai stengiasi viską išgirsti ir kai ją supeikia, tai labai skaudu būna iš tiesų. O kas buvo sunkiausia iš tikrųjų tau tais pirmaisiais metais? Kaip žinia, mano Dominikas buvo labai neramus vaikas. Tai turbūt, kad tas poilsio trūkumas, miego trūkumas ir kelimasis kas pusę valandos naktį, tai žinoma, bet mes labai supratingą tėtę, aišku, turim, kur padeda mums labai labai per laiką, aišku, priprantama prie tos rutinos naujos ir prie miego trūkumo ir pasirodo įmanoma išgyventi ir savaitę porą valandų miegojus. Mes viską mamos galim iš tikrųjų. Taip, nes mes mamos. Tavo Dominikui yra 3,5 metukų. Jūs lankot jų darželį? Taip, mes Norvegijai pradėjom lankyti darželį 2 metukų. Mhm. Pradėjom lankyti mažųjų grupę.
ir kaip sekėsi Dominikui adaptuotis. Dominikas pradėjo lankyti darželį ne Lietuvoje, o Norvegijoje, kad skirtinga kalba ir kaip jiems sekėsi adaptuotis. Aš manau, kad vaikams tiek Lietuvoje, tiek užsienyje yra sunku pradėti, nes atitrūkti nuo mamytės labai yra sunku, bet mes suprantam, kad tai yra naudinga vaikui, kad tai yra pagalba vaikui, pirmi žingsniai pažinti tikrąjį gyvenimą, draugauti, pyktis, dalintis. Užsienį darželis mes pradėjom lankyti 2 metukų, mūsų Dominikas jau kalbėjo. Ir mes pradėjom lankyti darželį, buvo labai sudėtinga dėl kalbos barjero turbūt, nes mes namuose kalbam lietuviškai, o darželį kalba norvegiškai. Ir mūsų išsigelbėjimas darželį buvo, tai mūsų viena auklytė, kuri yra kurčnebilė. Ir tai nerzino mūsų vaiko, nes jam ir tai buvo sunku, kad atitrūkęs nuo mamytės, o prie šitos auklytės jis rasdavo ramybę, nes ji nekalba svetimą kalbą. Tai mes dėkingi jai labai ir dar viena nauda, ko mes įgyjom, tai mūsų sūnus, žinoma, pilnai girdi ir kalba ir visiškai sveikas, bet jis išmoko nebilių kalbą. Va, ir mes to labai džiaugiamės iš tiesų, aš manau, kad tai jam pravers gyvenime. Tiesiog pirmi žingsniai, bet užsienio darželį labai gražiai elgiasi, labai stengiasi prie vaikučiai padėti ir adaptuotis, kuo lengviau jie supranta, kad mes esam iš svečio šalies. Auklytė stengiasi užsirašyti lietuviškus žodžius, kaip tėtis, mama toj ateis, kad lietuviškai pasakyti. Taip. Žinau, jums ten sunkiai gaudavosi, bet tai iš tikrųjų glosto širdį ir tu matai, kad tavo vaikas yra su šiluma ir meilė priimamas. Ir mūsų adaptacija truko apie 2 savaitės. Tai labai normaliai turiu pasakyti, nes Lietuvoje iš tikrųjų vaikai, kiek esu domėjusis, būna ir iki mėnesio, arba paprasčiausiai vaikai iš vis neadaptuojasi. Ir nebelanko darželio, nes jiem tai ir būdamas su sava kalba ir vaikai tą pačią kalbą ir jiem yra labai sunku. Aš galvoju, kad labai svarbus tas periodas yra vaikui, kai jis pradeda eiti į darželį, kad nebūtų jam stiprus smūgis, labai didelis šokas, kad čia viskas pasikeitė ir čia vėl kažkas pikto yra, kad vaikas tų nuoskaudų iš pirmų dienų neturėtų ir kai vaikas labai gražiai priims tą pradžią, jam tai bus antri namai, nes vaikas labai daug laiko praleidžia darželį. Labas mamytės, labai myliu. Radijo laida Mama mamai. Svečiuose mamytė Sandra Siaurusevičienė. Sandra, o kaip tu pati reagavai, kaip pajutai tą vėl, kad tu gali stoti į kitokią dienos rutiną, nes vis tiek, Dominikas kiek laiko darželėje praleisdavo? Ar kaip ir pas mus Lietuvoje pilna darbo diena, ar tik tai keletą valandų? Mes iš pradžių pasirinkom keletą valandų, pirmus 2 mėnesius, kad adaptuotis po mažą žingsniuką, po lengvą, o paskui mes turim 100% vietą darželyje, tai jisai pilnai išbūna 8 valandas. Taip. Ir gerai mums sekasi, džiaugiamės mes, ta pradžia, žinoma, buvo mamai ašaros ir mama prašė močiutės, kad atvažiuotų ir gelbėtų anūką, nes sunku atsiskirti su vaiku yra, bet kaip ir minėjau, kad ateina tas laikas, kada mes turim atsiskirti ir tiesiog tai, to reikėjo ir man iš tiesų, nes ir pačias turime atitrūkti jo, kad ir pačiom tas toksai užtenka, manau, tų 2 metų, bet reikia ir pačiam vaikui, kad jis turi pamatyti tą bendravimą ir su kitais vaikais, su kitais žmonėmis, ne vien tik su mama ir tėčiu. Labai gerai, smagu mums kartu šeimoje, bet turi toliau ugdytis. Tai žinoma, ir pačiai jausmas yra daug geresnis, kai tu gali pajunti, kad tu esi ne tik namų šeimininkė, aš džiaugiuosi už mamytes, kurios gali tą daryti, kurios rūpinasi vaikučiais kelis metus, jos tikros šaunuolės yra. Aš esu žmogus, kad man reikia labai daug aktyvumo aplinkoj ir tiesiog mane tas namuose sėdėjimas šiek tiek slėgė, aš džiaugiausi tą motinystę, aš stengiuosi būti gera šeimininkė ir gera žmona savo vyrui, bet aš jaučiu, kad pritrūkau savo asmenybę, kur išreikšti. Tai džiaugiausi galimybę, kad mano vaikas gali pradėti eiti darželį, kad aš galiu eiti į darbą, kad aš galiu gyventi socialinį gyvenimą ir vėl pasijusti sena Sandra. Senaja Sandra.
Dar truputį prie darželio sugrįžkime, kad pagrindinės būna problemos būtent Lietuvoje, kad vaikam priprasti prie darželio maisto, nes namų maistas vis tiek yra mamos ruoštas visai kitoksai. Įdomu, kaip tavo Dominikui sekėsi. Norvegijoje yra visiškai kitokia sistema apie darželio mitybą. Vaikai arba negauna, arba gauna tik vieną kartą savaitėje šiltą maistą. Taip. Ir tas pats maistas yra dešrelės arba žuvų piršteliai, pomidorų sriuba iš pakelių, kas aš negalvoju, kad tai yra labai naudinga ir sveika vaikui. Taip. Vaikai valgo šaltą davinį, tai yra sumuštinukai su skirtingu, sunku išverst lietuviškai, uždėjimu ant viršaus, su užtepėlėmis kažkokiomis. Aha, ar skirtingų skonių žodžiu sumuštiniai. Taip, skirtingų skonių sumuštiniai, jo, tu tai seglė. Ir pripratom, žinot, stengiamės duoti šiltą maistą iš ryto, vaikas darželį gauna tą šaltą davinį, kartais šilto, bet kaip ir sakiau, kad neskaitau to šiltumo normaliu maistu, grįžta iš darželio, mes maitinam sriubytę šiltų maisteliu, kaip ir priklauso, susitvarkim su tą problemą, bet tai tiesiog mums reikia suprasti, kad mes gyvenam svečioj šaly ir mums reikia ten adaptuotis. Supratau, tai dar pratęskime temą apie Norvegiją, apie tą svečio šalį, kas dabar labai pas mus žiniasklaidoje daug kalbama apie vaikus, kuriuos grobė iš šeimų, kaip pavadinsime, taip gal galitų savo patirtimi ir savo nuomonę pasidalinti, nes tu, jūs ten gyvenate jau ne pirmi metai ir lankote va darželį, kad nėra taip, kad būnat ir matot iš šono iš tikrųjų, kaip visa tai vyksta ir kokia tavo nuomonė apie tai. Taip, tai dabar aktuali gan problema visur ir visi girdi ir visi klausosi, mes grįžtam ir visi klausia, kaip jums sekasi, mes už jūs bijom, o mes nebijom iš tikrųjų, bent jau mūsų šeima, nes šiuo klausimu mano nuomonė yra ta, kad šita stacija turi dvi medalio pusės, tai visų pirma lietuviai turi jausti vietą, kad mes esam svečioj šaly, stengtis išmokti kalbą, kiek įmanoma greičiau, sužinoti naujus įstatymus, nes jie tikrai skiriasi nuo Lietuvos. Gyventi tą socialinį gyvenimą su pačiais norvegais daugiau bendrauti, adaptuoti šalyje, priimti naujoves. O kita medalio pusė yra, kad žinoma, yra daug įstatymų, kurie netgi mums yra nepriimtini, kaip tarkim vaikai turi kreiptis į mamą tėtį vardu. Taip. Kai mes ir iš Dominiko sulaukiam dovanėlių pridarytų rankdarbių iš darželio, kur yra parašyta ne mamai tėčiui, o tiesiog Sandrai ir Algirdui. Žinoma, tai skaudina, bet kaip ir sakau, mes suprantam, kad esam svetimoj šaly. Žinote, kur gyvenate iš tikrųjų, taip, ar ne? Kur turite prisitaikyti? Vaiko teisės, jie turi savus įstatymus, jų požiūris gan dažnai prasikeičia nuo mūsų požiūrio auklėjant vaiką. Aš sakau, jeigu mums ten kas nepatinka, mes visada žinom, kur įsigyti bilietus, grįžti atgal į Lietuvą. Sunki situacija, sunku kažką vertinti, galbūt daug kur trūksta ir informacijos būtent dėl ko tie vaikučiai yra atimami. Tikrai taip nevyksta, kad pasibeldė į duris, susirinko vaiką ir išsivežė, tai yra didelis procesas, mes domėjomės ir pačių vaiko teisių ir darželį rinkom informaciją, nes tai mums yra aktualu. Aš manau, kad jeigu žmonės gyvena dar nugyvenimą, išmoksta kalbą, dirba legalius darbus, bendrauja su kaimynais gražiai, pačia bendruomenė, kur jie gyvena, labai retai, kad jie sulaukia tokių problemų, rūpinasi pilnai vaiku, atsisako pilnai smurto ar griežto auklėjimo, kaip vadinama Lietuvoj, prieš vaiką. Manau, tai yra svarbu girdėti, matyti ir bandyti įsilieti į tą visuomenę. Sugrįžkim dar prie Norvegijos, ne tik kad prie auklėjimo vaikų ir darželių, bet kad ir oras skiriasi, ne? Dabar va, ypač žiemos į pavasarį. Ką tu darai, va, Dominikas, kai tikim, nu, peršalo, ne, vėjuota, visa kita. Ar pirmiausiai kreipiesi į gydytojus, ar bandai kažkokių lietuviškų, liaudiškų patarimų internete prisiskaičius mamos klausai. Ką darai pirmiausia? Žinoma, stengiuos įvertinti visų pirma vaiko būseną, būklę, kiek jis karščiuoja, ar jis kosti, kokia bėdelė pas mus yra. Visų pirma, stengiamės numalšinti tą problemą namučiuose. Tarkim, jeigu peršalom nuo blogo oro, kojytės šlapios, tai stengiamės sušildyti liaudiškom priemonėm kojytės, tarkim, vanduo su druska, šiltas vanduo su druska kojytėm pamirkyti, padeda nuo slogas, padeda česnakas nusyti, kad kvapas būtų. Išbandom visas liaudiškas priemonės, kiek įmanoma, jeigu jau nepadeda, kartais kreipiamės ir gydytojus, bet mums gydytojai nelabai padeda ten. Tiesiog kitoks požiūris yra ir šiaip
kiek turėjus patirtį su gydytojais, mes keiksnojom juos, kaip jie čia mums nepadeda, nes mes žinoma sustresuojam, kaip mūsų vaikutis susirga, bet gydytojai dažniausiai labai šaltai sureaguoja į viską ir sako, nusiraminkit, čia praeis kiek dienų, viskas bus gerai, padaro kraujo tyrimą ir būna viskas gerai. Ir džiaugiuosi, kad pas mus tik tokios bėdos, bet peršalimo ligos, tai visų pirma naminės priemonės. Skambina močiutei, klausėm, ką daryti. O gal, skaitykim, gal kažkokią specialią aprangą maunotės, nu kad ir pavasarį, nes kaip man, mamai, ne, man pagrindinis klausimas, kiekvieną kartą išinant į lauką, kuom aprengti man tą savo mažąjį vaiką, kad jo neperpūstų vėjas, ar jisai per daug nesušiltų ir vat nuo to jo nepertrauktų vėjas, kad, nu, gal kažkokia, gal tenai, vat, yra speciali kažkokia apranga, ar tu žinai jau iš patirties kaip mama, skaitykim, kaip rengti savo vaiką, kad nesusargdint. Nuo kūdikystės Dominika vadovau, kaip rengtis, kad reikia rengti vaiką vienu sluoksniu daugiau negu aš pati. Tas man padėjo iš tiesų, stengiamės pirkti norvegiškus rūbus, nes manau, kad jie kokybiški, bet tikrai žinau, kad jų įmanoma įsigyti visur ir Lietuvoje ir Tauragėje. Svarbiausia vaiką aprengti yra šiltai, neperrengti, nesperspausti drabužiais. Jeigu ateina pavasaris ir toks tirpstas sniegas, purvas laukia, guminiai batai su kailiuku, kurie yra labai gerai ir kojytei, tikrai pėdelė neprakaituoja, o šlapias vanduo, sniegas, purvas nesušlapina batukų ir mūsų kojytės visada sausos. Neperšlampumos pirštinės, kombinzonai, aš manau, kad tėveliai turėtų atsižvelgti. Svarbiausios priemonės, taip. Prieš vėją, kad yra, jau šiais laikais visokiausių tų rūbų yra puikių, bet mes nesam iš tų tėvų, kurie neleidžia vaikui pasitaškyti pelkėse ar žaisti sniego, aš galvoju, tai yra tas metas, kada vaikas džiaugiasi savo vaikystę, mes uždedam jam guminius ir sakom, turi patirti visus malonumus, taip, turi patirti. Ragauk sniegą, čia tavo laikas, mėgaukis. O Sandra, kokios, pavyzdžiui, dažniausios mintys aplankančios tave, mąstant apie tavo sūnų? Aš stengiuosi vertinti kiekvieną minutę ir sekundę, kai aš jį matau ir iš tiesų tai stengiuosi daryti ir kuo nuoširdžiau, nes tai yra tiesiog dievulio dovana mums. Tai yra didžiulis stebuklas, kaip yra nuostabu žiūrėti mažą žmogeliuką, kuris yra į mane panašus. Tai yra taip keista ir galvoju, kad laikas labai greitai bėga, kaip greitai vaikas auga ir stiprėja ir tai tiesiog yra kažkas nepakartojama. Aš manau, kad reikia vertinti kiekvieną akimirką. Ne tik tada, kai vaikas šypsosi ir kai vaikas verkia ir kai vaikas miega, kad tie prisiminimai tiesiog išliktų kaip nuotraukos mūsų mintyse. Ne vien tik tai popierinėse nuotraukose, taip, bet ir mūsų mintyse. Taip. Ir ta tokia nuotrauka įsimintiniausia tavo mintyse, kokia būtų, kai auginai Dominiką, ko tikrai nepamirši visą gyvenimą. Pagrindinė tokia ta nuotrauka kokia, nes mes jų turim ir popierinių, manau, šimtais, nes šiais laikais galima daug pasidaryti jų ir daug prifotografuoti, bet tavo mintyse. Reikėtų pagalvoti, turbūt, nes aš labai stengiuosi daug fiksuoti tokių momentų mūsų praleistų su vaiku. Nežinau, mūsų vaikas labai linksmas, šypsosi, ta begalinė jo šypsena visada ir labai tas nuolankumas ir pasidalinimas net ir vienu saldainiu, kurį jis turi, aš manau, kad tai yra labai gražu ir ta tokio gero vaiko, nesugadinto tyro vaiko nuotrauka, ta tokia visada išliks, kai vaikas nėra pilnas pykčio, jis dar to neišmokęs, kada jam pasaulis yra gražus, kai jis tiki kalėdų seneliu ir velykų zuikiu, tai yra labai gražu iš tiesų. Mes mamos negalim apibendrinti vienu žodžiu iš tikrųjų tų akimirkų, nes viskas yra įsimintina. Ir tas nuotraukas tiesiog į albumą mintyse galima talpinti, tai yra tikrai gera. Ir pabaigai, Sandrute, ką galėtum palinkėti mūsų laidai, tai startuojančiai laidai, kaip manai iš vis vat, su to palinkėjimo, ko reikėtų, ar vat? Norėčiau palinkėti Tauragės radijo ir eglutei drąsos, daug įvairių naujų temų, aktualių temų, kad galėtų bendrauti ir klausytojai su Tauragės radijo ir galbūt gvildenti aktualias temas, aktualias mamytėm būtent, aktualias tėveliams ir tikiuos, kad ir kokie renginiai vyks, kurie bus būtent suburs daugelį Tauragės mamyčių ar Tauragės rajono gyventojų mamyčių. Tai manau tokia labai naudinga laida, kada galim pasidalinti visi savo jausmais, informacija, norais. Tiesiog sveikinu aš jūs
su šito atradimu. labai džiaugu, kad Tauragė taip plečiasi, labai džiaugu, kad kažkas atsiranda naujo ir kiekvienas gėrio lašelis įneštas į mūsų kraštą, tai daro mūsų kraštą turtingesnį ir vertingesnį mūsų širdyse. Ačiū tau labai, kad pasidalinai savo mintimis, ačiū labai už nuoširdų pokalbį. Ačiū ir jums, sėkmės visiems tėveliams ir mamytėms. Labas mamytė, savai labai myliu. Tauragės radijas Tauragės krašto banga.